Labai diena. Aišku, kalbant apie kultūrą, plačiaja prasme būtų galima kalbėti kur kas daugiau, nes mano lygių įsitikimų kultūra apima tiek švietimą, tiek aplinkos apsaugą, net ir darbo kultūrą ir daugybę kitų sričių. Visur tai yra tam tikras kultūros, tautos kultūros pasireiškimas. Tačiau šiandien, kaip supratai, aš pakeisiu apie kultūrą siauresnę. Mūsų partijos programoje be abejo yra keletas skirtingų tokių, galbūt skirtumų nuo kitų partijų, gal ne nuo visų, tačiau vis tik tai tokių nuostatų. Pirmas dalykas, mes esame įsitikinę, kad kultūros jokių būdų negalima atiduoti rinkos maloniai ir paleisti visiškai, kaip sakyti, tikrą konkurenciją. Ji negali ir neturi priklausyti nuo vieno ar kito labdario geranoriškumo. Tai visų pirma, aišku, yra valstybės rūpestis. Antras dalykas, mes įsivaizduojame, kad kultūra tai yra lietuvių tautos tapatybės išraiška. Ir ją yra labai svarbu išsaugoti, išsaugoti nuo visų įtakų, kurių buvo labai daug per Lietuvos istoriją ir kurios ir dabar labai veikia taip pat mūsų ypatingai jaunesniuosius mūsų žmonės. Trečias dalykas, ką mes teigiam, tai mes sakom, kad kultūra turi būti prieinama visiems. Todėl jai būtina yra valstybės globa, todėl jos klaida turi būti ne tik tai didmiesčiuose ar miestuose, bet pasiekti kiekvieną didesnę gyvenvietę, o taip pat ir mažesnę, tačiau šiek tiek kitais būdais. Ir manom, kad pagrindiniai, nors ir nenauji instrumentai, kuriais galima skleisti kultūrą, tai nėra tik, aišku, televizijos ekranai, apie ką daugiausiai galima šnekėti, bet tai yra bibliotekos ir kultūros centrai. Ir tam, aišku, reikėtų skirti daugiausiai dėmesio. Ačiū.